išėjo taip, dabar pabandom įsidėlioti. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Pabandau jį išdėlioti į dvi dalis. Pirma dalis. Mušu su visais pirštais į apačią, grįžtu į viršų ir iš karto užgesinu. Taigi grįždamas užgaunu tik kelias stygas. Nes jeigu braukčiau per visas stygas, būtų sunku greit gesinti, kaip matote, tai šešioliktinė ta. Todėl siūlau pasimokyti šį judesį atskirai. Užgaunu su pirštu, pagrindę su į pirštu ir iškart gesinu. Taigi pirštas užgauna stygas, o nykštys jau eina į gesinimą. Taip duodu suskambėti labai trumpai. Tai bus nelengva atidirbti šitą judesį, pagauti. Taip kaip lyg išgirstume skambesį ir norėtume iškart užtildyti. Žinau, kad nepažadintų mažų vaikų. Ša. Ir antra dalis. Numušimai. Tie du mušimai tviri ir greitam ritme sudėtinga būna suskaičiuoti, kiek jie turi skambėti. Už tai aš mušu tempą su dešine ranka ir tai man padeda neišklysti iš ritmo. Kadangi yra su taškiuku, gaunasi 1, 2, 3, 1, 2. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Tokiu būdu aš tiksliai žinau skambės ilgėjimas. To daryti nebūtina, galite iš klausos. Bet tai priduoda net tokio ritminio akcentų ir savo vokiško žavesio. Grinai, kad neprarasčiau pulsacijos. Šioje dainoje, kaip matote, šis ritmas yra laužytas. Kas tai yra? E akordė mes jį pragruom pilnai. O toliau BM akordas. Pirma dalis ritmo. Ir keičiu akordą į C. Čia ir bus iššūkis sujungti šios du akordus B ir C. B akordą kartais vadina HM senų įpročių. Tai yra vienas ir tas pats akordas HM ir BM, bet jie keičiasi labai greit. Ir kadangi bendrų pirštų nėra, tai perstatyti tikrai reiks skirti laiko, kad pasimokytumėt. Aišku, jeigu jūs jau valdote gerai akordus, jums problemos nebus. Galima šitus akordus imti, galbūt pabandyti bare. Žinot, EM akordą 7 skirsti kaip AM. Tada BM aukščiau, du pirštai. 7 taip pat skirsti ir 8 yra C. Bet man tai yra nelabai patogu. Ir nelabai skamba, kadangi trūksta žemų garsų. Bet galite netgi užsidėti stygų prispaudėjo 7 skirsnį. Bus kaip AM akordas, kaip EM ir kaip F. Bet EM ir F vis tiek teks keisti pirštus. Arba groti tada viską bare. Bet pirštai visą laiką bare pakankamai vargs. Nors ritmas gali gautis išraiškingesnis. Taigi aš grįžtu prie pradinio ir groju
šią dainą pirmoji pozicija. Gerai žinia yra ta, kad šitie trys akordai, kurie sutelpa į du taktus, kartuojasi praktiškai visą dainą. Ir priedainį, ir uždainį. Taigi labai gerai išmokykite šį junginį, pradėdami nuo lėčiau ir vis greitindami tempą. Ir kaip jį gerai išmoksite groti, bandykite dainuoti. Intarpuose yra tarp priedainio ir uždainio D akordas, kuris nesudarys manau problemų, kurį mes palaikom. Įveda į priedainį. O prieš paskutinį priedainį naudojamas ir D akordas ir C. Kad pailginti įvedimą, skambėjimą, šiek tiek duoti daugiau ekspresijos priedainiui ir jį išryškinti. Taigi nelengvas ritmas, pasimokykite, bet manau jums bus naudinga ir išmoksite gerai daryti BM akordą ir E. Jeigu sugrosite šią dainą, daugiau niekada su BM akordu problemų tikrai neturėsite. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.